diena. Aš labai trumpai pristatysiu, nes man ir laiko mažai skirti ir truputėlį čia jau mes vėluojam. Tai labai trumpai noriu pristatyti parazitinių ligų struktūrą. Jinai iš tikrųjų yra labai panaši visais metais. Tai aš paėmiau 2014 metus, paskutinius. Taigi iš viso parazitinių susirgymų buvo užregistruota 2203 ir kaip matot, net 77%, tai yra 1705 buvo užregistruota enterobiozė, kuria dažniausiai ir serga vaikai. Toliau antroje vietoje askaridozė 11% arba 235 atvejai, toksakarozė, kuri taip pat yra būdinga vaikams, irgi dažniausiai serga, tai 58 atvejai arba 3% ir paskui kitos parazitinės ligos. Dabar enterobiozė. Jeigu mes pasižiūrėsime 8 metų perspektyvoje ar 7 nuo 2008 metų, tai matosi, kad nuo 2010 metų tas sergamumas laikosi panašiame lygyje, jisai yra apie 60 atvejų 100 000 gyventojų. Pagal amžiaus grupės, tai daugiausiai sergančiųjų yra 4-6 metų amžiaus vaikai ir kaip matote, tas sergamumo rodiklis yra ypatingai didelis. 900 atvejų 100 000 gyventojų. Daugiau kaimo gyventojai serga ir dažniau berniukai arba vyrai. Jeigu pasižiūrėsime regionuose, tai išsiskiria Utenos regionas, taip pat sergamumo rodiklis yra aukščiausias iš visų ir Tauragės regionas. Jeigu absoliučiais skaičiais pasižiūrėtumėm, koks kontingentas, tai 2014 metais buvo užregistruota 771 vaikas sergantis enterobiozė, kuris lankė ikimokyklinės ugdymo įstaigas. 536 buvo mokiniai ir 260 neorganizuoti ikimokyklinio amžiaus vaikai. Mes kartais sakom, kad va tik Lietuvoje ta enterobiozė paplitusi, tačiau pasaulyje iš tikrųjų yra ši liga paplitusi ir Pasaulio sveikatos organizacijos duomenimis apie 1 milijardą žmonių kasmet suserga enterobiozė. Pavyzdžiui, vien tik Jungtinėse Amerikos valstijose 20–42 milijonai žmonių. Labiausiai ši infekcija paplitusi vidutinio klimato regionuose ir įvairiose šalyse. Šis paplitimas gali svyruoti nuo 0,1% ir net iki 98,4%. Tai dažniausiai būna skurdžios šalis, būtent tas didelis procentas. Ir pagal Pasaulio sveikatos organizacijos duomenis 50% visų sergančiųjų sudaro jaunesnio mokyklinio amžiaus vaikai ir 20% iki mokyklinio amžiaus vaikai, tai Lietuvoje šities susikeičia. Pas mus iš tikrųjų daugiau iki mokyklinio amžiaus vaikų. Dabar kita kirmėlinis susirgimas, tai yra askaridozė. Taip pat matosi iš šitos skaidrės, kad sergamumo tendencija mažėja, bet jinai nuo 2012 metų maždaug laikosi panašiame lygyje ir 2014 metais net šiek tiek jinai pakilo. Jeigu žiūrėsime pagal amžiaus grupės, tai daugiausiai sirgo arba sergamumo rodiklis didžiausias buvo nuo 0 iki 3 metų amžiaus vaikų ir 4–6 metų amžiaus vaikų, tai būtent iki mokyklinio amžiaus vaikai. Pagal regionus, tai Utena, Šiaulių apskritis, Alytaus ir Vilniaus apskrityse daugiausiai buvo didžiausias sergamumo rodiklis. Taip pat kaimo vietovėse ir taip pat berniukai arba vyrai daugiau sirgo. Jeigu pagal kontingentą pasižiūrėsime, tai 77 vaikams lankantiems ikimokyklinės ugdymo įstaigas buvo diagnozuotas šis susirgimas, 61 mokiniui, 66 neorganizuotiems ikimokyklinio amžiaus vaikams. Ir askaridozė pasaulyje, tai iš tikrųjų tai yra labiausiai paplitusi kirmėlinė liga pasaulyje ir jeigu mes žinome, kad yra 210 pasaulyje šalių, tai net 150 šalių yra registruojama šis susirgimas. Labiausiai paplitusi Azijos, Okeanijos regionuose, net 75% gyventojų. Afrikoje ir artimuosiuose rytuose yra mažesnis tas paplitimo procentas tiesiog dėl to, kad ten yra sausa, o askaridės, jų kiaušinėliai žūsta
išdžiūvus ar paveikus tiesioginiams saulėms spinduliams. Taigi, kaip aš minėjau, kad tai yra tikrai labai paplitęs kirmėlinis susirgymas ir pagal Pasaulio sveikatos organizacijos duomenis kasmet serga 1,2–1,5 milijardo žmonių. Ir dažniau mokyklinio amžiaus vaikai ir gyvenantys kaimuose. Dar vienas kirmėlinis susirgymas tai yra toksokarozė. Jo tas sergamumo rodiklis nuo 2008 iki 2014 metų turi tokią kaip ir svyravimo tendenciją. 210 metais didžiausias buvo sergamumo rodiklis, tačiau nuo 2011 metų truputėlį jisai sumažėjo, bet nuo 2011 metų vėl turi tokią biskį didėjimo tendenciją. Kaip aš minėjau, 2014 metais buvo užregistruota 58 atvejai. Tai galbūt yra nedideli tie skaičiai, bet iš tikrųjų tai gan sudėtingas ir sunkus susirgymas. Serga, bet jau toksokarozė 14 metais didžiausias sergamumo rodiklis buvo 7–9 metų amžiaus vaikų grupėje, bet kaip matote, taip pat ir suaugusiųjų tarpe taip pat yra užregistruojamas šis susirgymas. Jeigu žiūrėsime regionus, tai 14 metais Kauno regione ir Marijampolės regione dar Vilniaus buvo didesnis sergamumo rodiklis. Kaimo gyventojai daugiau sirgo arba sergamumo rodiklis jų buvo ir taip pat berniukai arba vyrai. Toksokarozė taip pat yra paplitusi pasaulyje, daug atvejų registruojama Pietinėje Amerikos dalyje, Meksikoje, Havajuose, Azijos šalyse. Tačiau klinikiniai atvejai dažniausiai nustatomi vaikai, nors jeigu serologiškai mes patikrintume suaugusius žmonės, tai iš tikrųjų ta serologija yra, iš tikrųjų tai žmonės yra susidūrę su tais sukėlėjais, bet tiesiog suaugę žmogus turi tą geresnį imunitetą ir nesusirga tą ligą. Dabar, kadangi Lietuvoje iš tikrųjų enterobiozė yra labiausiai paplitusi, tai aš labai trumpai tiesiog pristatysiu ją, priminsiu apie tą enterobiozę. Tai enterobiozė yra kirmėlinė liga, kurią sukelia Enterobijus vermicularis, dar kitaip vadinama spalinė. Jinai pasireiškia virškinimo trakto pažeidimas pačioje pradžioje ir paskui jau pagrindinis jos simptomas tai yra išeinamosios ampos niežulys ir alerginiai odos išbėrimai. Infekcijos šaltinis yra tik sergantis žmogus, nei nuo gyvūnėlių, jau čia žmogus neužsikrečia, tiesiog sergantis asmuo kitus užkrečia tol, kol jo žarnyne parazituoja tos spalinės. Jos žarnyne išgyvena, subręsta tenai ir išliaužusios per išeinamąją angą, dažniausiai naktį, ant odos padeda kiaušinėlius, o kaip matote, viena kirmėlė gali padėti net 11–16 tūkstančių kiaušinėlių, jinai pati žūsta, o tie kiaušinėliai prilipę prie odos per 6–8 valandas subręsta ir jau tampa pavojingi žmogui. Tai yra per 6–8 valandas, tai reiškia per naktį. Vaikas atsibudęs jau ir tie kiaušinėliai jau patekę ant patalynės, ant kitų aplinkos daiktų jau yra pavojingi kitam žmogui. Jie yra jautrus išdžiūvimui, aukštai temperatūrai, matote, virš 60 laipsnių temperatūros, jau jie žūsta, tačiau yra labai ta bloga savybė, kad jie ilgai išgyvena. 3–4 savaitės aplinkoje, o jie yra labai lengvi, jie gali prilipti prie dulkių ir pakilti į orą, gali nusėsti ant bet kokio daikto paviršiaus. Taip pat ant rankų, ant patalynės, ant drabužių. Ir tik tai viena gera žinia, kad jie nesidaugina. Kiek jau jų pateko aplinkoje, tiek jų ir išbūna. Iš tikrųjų, jie kaip bakterijos, kaip gali daugintis, tai šitie kiaušinėliai jau aplinkoje nepasidaugina. Žmogus užsikrečia, kaip subrendęs spalinių kiaušinėliai patenka per burną į virškinamo traktą. Dažniausiai tai per užterštas rankas, todėl dažnai šita liga dar vadinama ir nešvarių rankų liga. Ir taip pat yra daug kitų perdavimo veiksnių, nes, kaip aš sakiau, tie kiaušinėliai labai lengvi ir gali papulti bet kur. Tai įvairūs užteršti daiktai, drabužiai, maistas, vabzdžiai taip pat gali išnešioti, jeigu yra tarakonai, musės. Su dulkėmis jie pakyla, žmogus gali įkvėpti ir per burną vis tiek gali patekti į virškinimo traktą. Ir šios ligos ypatumai.
Tai yra, kad tai yra kontaktinė kirmėlinė liga. Tai yra plintanti nuo žmogaus žmogui ir per užterštą aplinką. Reiškia, labai yra paprastas plitimo būdas. Ir labai greitai jinai plinta, todėl, kad būtent per tą, kad jinai yra kontaktinė, kad taip greitai plinta, jinai išplinta greitai šeimose ir kolektyvuose. Ir netgi enterobiozę galima vadinti kaip šeimos kirmėlinė liga, nes dažniausiai, jeigu yra ligonis, pavyzdžiui, kad ir vaikas, tai nuo jo užsikrečia ir kiti šeimos nariai. Kodėl jinai taip greitai plinta, sakykime, vaikų kolektyvuose? Tai dėl to, kad vaikai neturi tų higieninių įgūdžių ir taip pat yra glaudus buitinis kontaktas, bendri žaislai, stalai, suolai ir taip toliau. Šeimose taip pat. Labai ten yra užteršta aplinka, nes, kaip aš sakiau, spalinis šalinasi naktį, reiškia, pagrindinis židinys yra šeimoje, tai reiškia vienu kartu atsiranda labai didelis kiekis tų kiaušinėlių, kuris per trumpą laiką užteršia labai aplinką ir per tą glaudų buitinį kontaktą nuo ligonių užsikrečia visi šeimos nariai. Kaip aš jau minėjau, ne tik aplinkoje, bet ir kiek tų kiaušinėlių patenka į žmogaus žarnyną, tiek iš jų išsivysto tos spalinės, tai yra nesidaugina žarnyne, bet jos pakol subręsta, pakol jos nušliaužia kitos išeinamosios angos, praeina maždaug 4-5 savaitės ir atrodo, kad ta liga nėra sudėtinga ir tai tas periodas nėra ilgas, tačiau jeigu šeima arba tas vaikas gyvena užterštoje aplinkoje, tai jisai pastoviai užsikrečia ir gali sirgti mėnesius, net metus. Todėl labai svarbu, nustačius enterobiozę, ligos prevencinės priemonės taikyti šeimoje ir kolektyve. Nes jeigu mes, sakykime, kolektyve vaikų atliksim visas tas prevencinės priemonės, bet šeimoje pasiliks tas pagrindinis židinys, tai vis tiek tas vaikas ant savo rūbelių, ant savo rankų atneš tą susirgymą į kolektyvą. Todėl taip pat labai svarbu dirbti ir aiškintis su tėveliais, aiškinti apie šitą ligą, kaip jinai plinta. Ir išaiškinus, ir todėl irgi tas antras kaip ir punktas, kad yra labai svarbu išaiškinti visus galimus užsikrėtusius asmenis, tiek šeimoje, tiek kolektyve, ir labai svarbu, kad vienu metu būtų skiriamas gydymas. Gydymas iš tikrųjų yra labai paprastas, greitas, skiriama viena tabletė ir po 2 savaičių dar viena tabletė. Tačiau ir dažnai netgi tėveliai ir klausia, ir skambina, arba rašo elektroniniu paštu, kad galbūt tie vaistai yra neefektingi dėl to, kad vaikui buvo skirtas gydymas, o jisai vis tiek po mėnesio ar ten po pusantro jam vis tiek nustato enterobiozę. O yra dėl to, kad tas vaikas gyvena toje nešvarioje aplinkoje. Reiškia, jisai pastoviai pakartotinai užsikrečia. Ir norint išvengti pakartotinio užsikrėtimo, labai svarbu gydymo metu, reiškia tą vieną dieną ir 2-3 savaitės po gydymo laikytis prevencijos priemonių. Tos prevencinės priemonės yra labai paprastos ir praktiškai čia prieš mane šnekėję lektoriai, jie labai detaliai viską papasako. Tai yra, kaip aš minėjau, enterobiozė yra nešvarių rankų liga, todėl visa asmeninė higiena, rankų plovimas, nagų priežiūra, kūno švara, dėvimų drabužių švara, visas tai yra prevencijos priemonės. Toliau yra tam tikri veiksmai išaiškinus ligonį. Labai svarbu, kad tas ligonis neplatintų tų kiaušinėlių toliau, nes praktiškai, kai gauna gydymą, tai šalinasi maždaug tos kirmėlės 1-2 dienas. Tai nedaug, bet kad būtent tom dienom labai reikia žiūrėti, kad tas vaikas, kad nuo jo nepatektų tie kiaušinėliai. Tai reikia priglundančias kelnaites jam uždėti, paskui ryte reikia jį tiesiai į dušą nuvesti arba nunešti, nuplauti skalbinius tuos apatinius drabužėlius, karštų vandenį nuplikinti arba išskalbti karštame vandenyje, patalynę pakeisti ir tą reikėtų daryti 2-3 savaitės. Taip pat labai yra svarbu ir aplinkos švarinimas, nes aš kaip sakiau, su dulkėmis tie kiaušinėliai jie pakyla ir gali nusėsti ant bet kokio objektų.
Todėl drėgnų būdų reikia valyti patalpas, dulkes visur nuvalyti, netingėti. Ir dar yra svarbu, kad tas valymo visas priemonės, jas reikia irgi nuplikinti karštų vandenį. Nes pavyzdžiui, jeigu mes nuvalę dulkes tą skudurėlį pakabinsim, nuo jo nudžiūvę tie kiaušinėliai vėl nubyrės ir gali vėl būti išnešiojami po visą butą. Tai va, tai čia tokios būtų priemonės. Ir dar noriu pristatyti, kad 2014 metais buvo parengtas toksai projektas įgyvendinamas užkrečiamųjų ligų valdymo sistemos Lietuvoje sprendimas. Ir jo metu buvo parengtos 4 metodinės rekomendacijos apie parazitinės ligas ir vienos iš jų tai enterobiozės prevencijos metodinės rekomendacijos. Aš čia labai trumpai tik tai užsiminiau, gal sakykime, paviršutiniškai tai, bet gal ir tokius svarbius dalykus apie enterobiozę, o šiuose metodinėse rekomendacijose iš tikrųjų yra labai detaliai pateikta visa medžiaga ir jeigu jūs sudomino, taip pat yra askaridozės prevencijos metodinės rekomendacijos, anisakijazės, strongiloidozės, tai jos galbūt ir nebūdingos vaikams, bet bendram išprusimui iš tikrųjų jas verta paskaityti. Ir jeigu jūs susidomėsite šitom metodinėm rekomendacijom, jos yra skirtos plačiai visuomeniai, asmens ir visuomenės sveikatos priežiūros specialistams, tai galima rasti mūsų internetinėje svetainėje ulats.lt. Ačiū uždėmesi.